Antakiai daug reiškianti mūsų grožiui veido dalis. Sunku įsivaizduoti gražų veidą be antakių. Nuo seniausių laikų kito antakių mados. Vienu metu gražiais buvo laikomi tankus ir vešlus antakiai, kitu netgi siūlo plonumo. Dabar linkstama prie natūraliai atrodančių antakių, o tokiam efektui pasiekti sparčiai populiarėja naujausia microblading technika. Dar kitaip vadinama 6D plunkstelinė technika natūraliausiai imituoja plaukelius, kurie implantuojami epidermio paviršiuje pagal natūralaus plauko augimo kryptį. Yra nenaudojamas aparatas. Ir adatėlė, va čia, kuris sustato į peštukinį įrankį, yra 3 kartus plonesnė negu permanentinė arba kontūrinė makijažo. Rezultatas gan natūralus. Plaukeliai tokie, įpieši plaukelius ir išsilaiko iki 3 metų. Įpiešiamų plaukelių spalva parenkama pagal jūsų natūralių plaukelių spalvą, todėl galutinis rezultatas ypač tikroviškas. Galima visai padaryti. Galima padaryti kampučius tik įpiešti. Galima padaryti kaip ir permanentas, kad atrodytų visą tušavimą. Galima tik plaukeliais padaryti. Ta prasme, čia jau nuo kliento norų. Su juo tariesi, ko jis nori ir tada jau gauni rezultatą. Microblading metodas idealiai tinka visiems, kurie nori suteikti savo antakiams gražią išvaizdą. Procedūra visiškai neskausminga ir ganėtinai trumpai trunkanti, palyginus su senaisiais permanentinio makijažo būdais. Iš tiesų labai patenkinta, nes ko norėjau, to gavau, tiesiog norėjau kuo daugiau natūralumo, ne kažkokių pilnų tušavimų. Ir žiūriu į savo veidrodį ir savo pati graži dabar atrodo. Nereikia ilgai gulėti, gali kažką pasiplanuoti ir tiesiog tu atsisėdus, pasižiūrėjus į veidrodį, matai save dar gan gražiai ir gali išeiti į miestą. Ir nebaisu bus tenai, kad kažkas pamatys tavo kažkokius patinimus ar dar kažką. Iš tiesų labai puiki procedūra ir kiekvienai galėčiau rekomenduoti pasigražinti. Tikrasis microblading rezultatas tai ne tik gražus vaizdas iškart po procedūros, tai išlikusios tobulos, neišplaukusios plaukelių linijos ir ilgalaikis efektas. Beje, šią procedūrą galima atlikti ir ant permanentinių antakių, norint suteikti jiems daugiau natūralumo.